Taigi, atsiprašau, Algė, 11 variantas. Varnėno gesmė. Eilės Algijos Dylas, Oškiniai 17 metai, 4 mėnuo 28 diena, aš rašau 4 mėnuo 29 diena, 11 valanda 07 minutės, Algi 11 variantas. Taigi, muzikas Stasio Liupkevičiaus, eilės Algijos Dylą, Varnėno gesmė. Mažam beržinę pakirdai varnėnę ir pirmas skelbti rytmečių seniai. Pabudu sielą džiaugiasi atėnę, gesime svaigino sodo apiniai. Pabudu sielą džiaugiasi atėnę, gesime svaigino sodo apiniai. Ir jūs nuskriejo vėjų apkabinę, paveikslus tapė paušrių gaisa. Aš prisikėlius einu į beržyną, girdžiu jaučiu va Lietuva visa. Aš prisikėlius einu į beržyną, girdžiu jaučiu va Lietuva visa. Taip ji pašvilpo po langais varnėnė, kada iš beržo mums sula gurgės. Sparnan įseksiu geltom žiedė pienę, gal nebijosi ir žemų draugės. Gal nebijosi ir žemų draugės. Ir jūs nuskrėjo vėjų apkabinę, paveikslus tapė paušrių gaisa. Aš prisikėlęs einu į beržyną, girdžiu jaučiu va Lietuva visa. Aš prisikėlęs einu į beržyną, girdžiu jaučiu va Lietuva visa. Girdžiu jaučiu va Lietuva visa. Girdžiu jaučiu va Lietuva visa. Lululululul.